Previously on Red Dance. You're burning up. It's a little warm. Šiaip šilta. You sure? Tikrai? Hunter! My job is to protect your heart. Kaip tik įmanoma saugoti tavo širdį, Kara. Emancipation seems like an appealing option. All we need is a filing fee, $395. Oh my god, is that Delaney Shaw? I was wondering if you'd be comfortable with me to your manager. I will give you 10 minutes for 10 pages. I was kind of thinking this like a one-time thing. Haven't you ever had a one-night stand before? Vienos nakties nuotykių? I had my meeting with Dr. Samuels. Dr. Samuels just let me go. Emma, you can't go. You're still sick. You can't just leave. All packed up? Dad, this is Leo. Tėti, čia Leo. Please meet you. Malonu. Leo, is it? The great philosopher Tupac Shakur once said, "You can spend minutes, hours, valandų, dienų, days, savaičių, weeks, or even months overanalyzing a situation, suvokti, trying to put the pieces together. Or you can just leave bet the pieces on the floor and move on. There may have been some swear words in there, but that was the pasakė, gist. I just can't believe that she left without saying goodbye mes. To anyone." Say goodbye to Leo. Su Leo atsisveikino. Somewhat. Tarsi. Yeah, but to just take bet off. Emai taip išvykti nebūdinga. It's not like Emma. It sounds exactly dar kaip like būdinga. She's all about ji tokia nesuvokiama, manėte ją pažįstate iš tiesų nevengia. None of us did, which is exactly what jos niekas ir tai tiek to karą. Why, you think I'm wrong? Tai gal aš neteisi? Tavo nesąmonių šiandien nereikia. Testy. Ir zūs. Say anything to you, Leo? Ar tau ką pasakė, Leo? I'm not better. Negeriau man. Laukiu, kol kas pastebės, bet niekam tai nei motais. Kad ne. Kas ką pasiėmė? Tėtis, mama ją tik iš pradžių aplankė. Rimtai? Ne, nežinojau. Taigi sakau, nieko nežinome. Užsikišk, bent sykį patylėk. Aš jos ligoninės be Emos neįsivaizduoju. Ir aš ne. I guess someone had to be the first. Na, kas nors turėjo pirmą paleisti. Begs the question. Tik kas bus antras? Who will be next? Knight to C6. Your move, little man. Dabar tavo ėjimas, jaunuoli. Now would probably be a good time to tell Dr. Day. I don't know how to play chess. Kad šachmatai visai nerūkiu. You want me to move taip, your pawn to D5? I'm also not ir the best typist. Pawn to D5. Pėstininkai D5, okay. Gerai. Pawn pėstininkai D5. You know you want to hit juk that, tikrai right? Nori jį pastumti. I do. Baisiai. I really do. Gerai, aš tau padėsiu. Now, all you have to do padėsiu čia, o dabar pajudink tą pirštą čia. Good morning, Charlie. Labas rytas, Charlie. Dr. Nadeau. Morning. Sveiki. Charlie says. Charlie sako. Good morning, labas rytas, naugia Jaskon. I'll take it. Perimsiu. Nors vis tiek nelabai rūkiu, kaip tai veikia. Still don't understand how all this works exactly. It's an eye tracking device. It uses gaze interaction to replace a standard mouse. It's calibrated to Charlie's eyes. Let me rephrase. I'm happy that it all works. Džiugu, kad man to nebūtina suprasti. I see we have a lot of ideas. Oh, not entirely. Bet ne, turiu išmanų telefoną. Really? Tikrai? Good to know. Žinosiu. So, taigi, ko mes tuo pasieksime? Well, hopefully this is just a tikėkimės tai tarpinė stotelė ir Charlie's vėliau atsigaus iš esmės. Right now, o dabar bandome jį priversti pajudinti pirštą. Ar ne, vyrute? I'm working on it. Aš gal ir stengiuosi, jums rūpintis slaugės Jackson telefonas. There you are. Dr. Potter vis tave kviečia 219 palatą. Oh, you can't leave now. Neišėkite dabar. Charlie's tuoj pajudins pirštą. Tai jūsų įmas, daktare. Ji jau čia. Emma. Hey, Finn. Sveika, Finne. Am I crazy or did gal you get taller? Per vieną centimetrą žaidžiu tinklinį. That's so cool. Kaip smagu. Lord, nemaniau, kad tiek daiktų turi. Porą mėnesių nemažas laikas, o jausimis kaip so 2 metai. Tiek turi tau naujienų. Leisk sesiai atsipūsti. Eikš. Sveika, mama. Hey, mieloji.
Kokie ilgi plaukai? Auginausi. Galėsiu apsikirpti. Ne, tau ir taip tinka. Einam į mano kambarį, turi tau kalną naujų plakatų. Finė, nealink taip sesės. Ne, aš pati paslydau. Ar tikrai nesvaigsta galva? Tėti, tikrai man nieko. Na, rodyk savo plakatus. Vis tiek labai laiba. Kad ji nuo mažens tokia. Jordi, turi lankytoją. Ką? Kas jis? Sveikas, gražuliu. Atsakymas lygi raštus. Nepamirš, po valandos tau tomografija. Daktaras McAndrews, na, tiek to, pasimūkite. Nesakau, kad man nepatiko, bet ko gero supainiai Džordžius. Ne, Delaney sakė gražus, juodbruvas. Delaney? Gal tu iš jos grupės? Vis dėlto leis man su jumis groti? Nežinau apie ką tu, ir nesu iš jos komandos. Gal pritaikysi nuolaidą? Ką? Gerai, mokėsiu visą kainą, bet noriu tikrų ne antrarūšių vaistų. Pala, tu vaistų atėjai? Ramiai, nešauk taip. Negaliu patikėti. Išėjai. Ko toks jautrus? Duodu minutę. Kviesiu apsaugą. Gal dar apsigalvosi. Eini pažiūrėti kaip Hunteris? Nuovokiai ir graži. Dar jei pasiriškintum papus, visi kristų iš padų. Dabar ten nevalia. O kodėl ne? Netinkamas metas, daktaras McAndrews kalbasi su jo tėvais. Tai tik pats metas, jei tėvai čia, pagaliau sužinosi, kas jam. Taip nėra. Gerai, gal kartais. Ar jis labai karščiavo? 39,4 temperatūra. Švietėm krūtinę, tyrėme kraują, viskas ramu, infekcijos nėra. Tai ko karščiuoja? Nebeskirime vieno vaisto, kurį skirime atvykų iš čia karščiavimo šalutinis poveikis. Šiandien temperatūra normali, tad turbūt dėl to. Nesijaudinkite, jaučiuosi visai gerai. Jeigu nesuvom tos kepenės ir mano liga, aš sveikatos etalonas. Galima paklausti, ko mano sūnus čia veikia? Žinau, kad taip laukiam skiepenų. Bet nežinia, kada bus donoras. Norime jį tiesiog meštis namo. Nebent dėl ko nors nederėtų. Palaukime dar kelias valandas, jei karas šis negrįž, galėsite veštis. Spręsti tau, mylasis, kur tau patogiau. Noriu važiuoti su jumis. Tada tėtis sutvarkys popierius. Šiandien pat važiuojame namo. Ačiū, daktare. Raudonų raiščių naujie pirmąją sezoną 10 seriją. Inside my heart there's an emptiness, a heavy hate on a hollow chest. Sveika. Palauk. Yo, hairnet. Klausykite, tinklinėtojai. Šviežių vaisių neturite? Bananai rudi kaip šūdas.
Tik to, praėjo alkis. Kara. Kas atsitiko? Galime šnektelti. Apie ką? Juk supranti, kad nenoriu išvykti. Noriu likusias dienas čia su tavim juokaučiau apie kodus bananus. Tik mama. Dieve, tik be dramų. Man nereikia. O man reikia. Man ne. Suprantu, tu pyksti. Visai ne. Jeigu rūpėtų, gal ir pykčiau. No offense or anything, tik neįsižeis, bet beveik tavęs nepažįstu. Susižavėjimas ir tiek. Okay. Cool. Have a nice life, Hunter. Gražaus gyvenimo, Hunter Cowley. You too. Ir tau. Anyway, tai štai. Anyway, lepučia bet ką. Now. Call me when you get this. Paskambink, kai išklausysi žinutę. Noriu išgirsti tavo balsą. Want to hear your voice. Make sure you're įsitikinti, kad tau viskas gerai. You're okay. Emma, pasilgau tavęs. I miss you. Dear God, man, have you no shame? Visai gėdos nebeturi. I'm just checking in. Aš tik domiuosi, kaip jie. Jie persikėjo susiems, kol tai nevirto tragišku savaitės filmu. Mama, apsaugos nuo vėžio. Steroidų prisidėjai. Kas tau? Viskas. Where are you going? Kur tu eini? Out. Kur išeina? Iš tos nelemtos ligoninės pasišalinsiu iš pamokų. Slaugės Jackson atsiklausai? Ne, ar tai būtų pabėgimas? Tai ką, turi mašiną? Aš iš Beverly Hills'o, turiu dvi mašinas, viena jau čia važiuoja. Klausyk, sutarkime taip, nieko nepranešiu slaugiai Jackson. Bet nuvežk mane pas Emą. Kiek galime inkšti? Turi 5 sekundes. Just get in. Eikš. Labas, kaip laikaisi? Gerai. Gal ko reikia? Ačiū, ne. When you're ready, we kai norėsi, pasikalbėkime apie pamokas, būrelius. Gal per didelis krūvis buvo? Padarykime, kaip tau geriau atrodo. Kad nežinau, kas tau geriau, padėk man. Kodėl manęs nelankėjai? I did visit taigi you lankiau? In the beginning, but I haven't seen you in almost 3 savaitės tavęs neregėjau. Never mind. Tiek to, nesvarbu. Ne, nesvarbu. It does. Only the first few times pirmas I came to see you, pajutau, I felt like, oh, I didn't know what to say. Kad nežinojau, ką sakyti. I got so scared I was going to say the wrong thing. The wrong thing would have been better than geriau nothing. Geriau netaip lėptelti, I don't know nieko, that that's true. Nežinia. I've been going to groups. Lankausi tėvų paramos grupėje, jų vaikams panašios bėdos. You know, issues. I wanted to educate myself bandau so that I could be better. Help you get better. One of the moms, vienos mamos dukra. Died. Mirė. Can you imagine? Supranti. I'm okay now. Dėl manęs nesirūpink, aš sveika. I read the more. Skaitydama vis močiutę prisimindavau. Grandma. Močiutė. No, it doesn't matter. Tiek to. No, wait, well, palauk, kuo čia močiutė dėta? Svarbiausia, kad tu nugalėtum. Emma, you did the work. Padarei, ką reikėjo, įveikiai ligą, sustiprėjai. I'm so proud of you. Aš tavim taip didžiuojuosi. How is gem not a word? Kodėl gem ne žodis? It's a word. Gemas, it's žodis. A word that starts with the letter G. Not the doll. Ne, lelytė the iš The doll starts with a J. Jam is truly outrageous, truly, truly, truly outrageous. I know the song, I just wanted to see if you can sing. Hey, have other of you seen Jordy? He was here a minute ago. Buvo, gal paieškoti? No, it's not urgent. Nebūtinai Jordy's laukia tik rezultatų, ne pro šalį draugas. I figured he could use a friend. Well, I can check in with Jordy, pažiūrėti, kad jie mainasi. Thanks, Kenji. Excuse me. Atsiprašau.
Are you looking for something? Ar ko ieškote? Kažkur čia lūpų blizgesį turėjau. Nuo malonus laiko nemačiau, kad blizgesį nupiesi lūpas. Dėl ko čia dabar? Gal jūs neturite ką veikti, gydytojau? Who am I kidding? Tiek jau to, neslėpsiu. Man vis dar patinka materialioji mergaitė. You're back. Grįžote. Nenorėjau jums trukdyti. No, not disturbing me. Man tikrai netrukdote, Charlie's ilsisi. What's the prognosis? Kokios prognozės? Ar iki vakaro pajudinsi smilių? Svarbu neskubinti pažangos. It's going to take time for the brain to wake up and find alternative pathways, especially when things have been the same way for so long. Rather like getting back into a relationship when you've been single for a while, as I have. Oh? He may be a genius, but the dude is not so. For instance, asking someone out to dinner should be easy. Just as moving a finger. Nesukiau pajudinti pirštą. O su tu nors tu ką? Well, na, jūs daktaras. Charlie's gerose rankose. For Charlie. Yeah, cuz that's what nes we were talking ir kalbame. Kara, gerai, kad atsiuntei žinutę, nemeluosiu. Buvo nelengva įlįsti tavo kambarį trečiame aukšte. Bet misija įvykdyta, karieta laukia. Puiku. Kur varome, ką planuoji? Gal apsipirkti? Gerai, iki susitikimo vėliau. Alright, so to get to Amazon, we hop on the freeway, which is that way, Kara, the freeway is that way. We're not going to Amazon. Važiuojam ne pas Sema. You're gonna go and say hi to your Mėginis friends sveikinti at some point? They aren't my friends Jos anymore. Man draugės. Okay, then what are we doing here? Taigi, ką čia veikiame? Watching the world spin madly on without us? Be mūsų. Hey, you're gonna be Pamatysi, back out there before you grįši. Know it. Don't worry. I'm never going back to the school. Even when I leave the hospital. If I leave. Of course you're gonna leave. Žinoma, kad paleis. Unless I die jeigu there. Mirsiu. What is wrong with you? Did they kas put your meds What do you care? I don't, but since you dragged me out here, I never invited you to crash the party. Some party. Jeigu nenori čia grįžti, gali pakeisti mokyklą. Vadovausi kitam striksiu būriui. Man neįdomu. Really? Tikrai? Really? Tikrai. Just don't think I have it Man in tai tikrai nebeįdomu. God, I'm not interested in Visai anything niekas anymore. Nebeįdomu. Well, except Na, Hunter. Tik Hunteris. For what it's worth, Patikėk, puikiai suprantu, kaip jaukiesi. I have no Ir pats idea nenumanau, ką daryti grįžus iš ligoninės. Man negali būti egzistencinės krizės? Ne. Kodėl? So tai paaiškiausia, ką veiksi. Visi tai žino, tik ne tu pats. Kaip visada, nenutokiu apie ką tu. Eime, parodysiu. Kur dabar važiuosime? Nesakysiu. Pradedi kartotis. You okay, Dr. Kaip jūs, daktare, nadėjau? No, couldn't be better. O puikiausiai. Would you like me to grab a Gal paskaityti, ką, ko valgote? Oh, no, Ačiū, no, ne. I'm fine, thanks. At lunch, I like per to pietus stengiasi palisėti, atšviežinti protą gomurį. Cleanse the palate of the mind. Do I look strange? Atrodo keistai. Hey, Jeigu normalu jums, tai ir man normalu. Bet jums suvokti, kodėl jūs vienišas. Bet ir pati senokai vieniša. Paprastai susukti į rutiną. Well, if you're worried about Jeigu jums nėra dėl mano reputacijos čia, prisijungite. Ne, mėgstu atnešti valgį iš namų, gamintis pati. O aš kulinarines knygas per kol bandau pereiti į naują lygį. Užsuktumėt kada, namų valgys, mielai. Okay, then. Tai puiku.
It's a puiku. Tada susitiksime. Great. Nuostabu. Hey Dave. Kai tik galime pasikalbėti. Sure thing. Aišku, kas nutiko. What's up? It's about grandma. Apie močiutę. Mama kažkaip užsiminė. Sweetie, this is a large conversation. Ilgas tai pokalbis. We should wait until mom gets back from the market. Come on, Dad. Tėti, pasako. Talk to me. We think it's... Visko gali būti, kad močiutė kentėjo nuo panašios. May have suffered from similar... Manote, kad močiutė buvo anoreksija? Močiutė labai siekė svorį. Skinny since the day nuo seno buvo labai liekna. But I don't think bet iki mirties manė netoptelėjo. O kas tada? Oh, your mother and I went to nuėjom su mama į močiutės butą. Grandma's apartment. And when we're going through her things, jos daiktus. We found old radome išslapstytų senų valgių. Everywhere. Sandwiches she'd never eaten. Nė, neparagautų sumuštinių. Saldainių. It indicated a gal bėda glūdėjo giliau, bet daug kas tapo aiškiau. Kodėl lygi šiol man to nesakė? Tell me about this before now. We talked about it. Sakėme. I have felt aš taip ilgai jaučiausi vieniša. For so long I didn't know why this was happening to me and all this time there's been a reason. There's no reason. Netiesa. What are you talking about? Ką čia šneki, mama? Anoreksija tai liga. Just like alcoholism or narcomania, taip ir čia priklauso nuo genų. Why would you keep kodėl man to nesakėte? Like nenorėjau, kad pasikenktum. Caroline, as soon as you identify this, suvoki, kad liga gal įgimta. Something you were born with. It makes you less likely to try and change. Nuleidi rankas, manai, kad nieko nebus. Out of your control. Negaliu patikėti. Tu dabar pyksti, kada nors suprasi. Niekada to nesuprasi, mama. Nekenčiu tavęs, Emma. Emma! Meet you guys outside. Tai susitinkame lauke. Privarysiu mašiną. Hey, Hunter. Geros kelionės, Hunteri. They drive home. Stay out of trouble. Nesivelk į bėdas. Stengsiuos. It was nice meeting you, man. Malonu susipažinti, žmogau. Ir man su tavim. Oh, man. Tried to call Kara, but she would not pick up a phone. Niekis. I have a feeling Kara isn't picking up goodbyes. Kara, nepatinka atsisveikinimai. She's not that great. Ir sveikintis jai nepatinka. You had all ją pakeitė iš esmės. Bet tavęs vėl taps nevaldoma. Gerai, kad esate jūs. Well, see you maybe. Tai gal iki. See you maybe. Gal ir iki. What is that? Kas čia? Oh my god. Jis mane, kas per velnes? What's going on? Kas organų pranešimų gaviklis? Ką tai reiškia? Kad bičiukas niekur nevažiuoja. New level flying. Atskrenda naujos kepinys, naujos kepinys. Slaugiai Jackson, spėkit, kas lieka. Kada atskrenda Hunterio kepinys? Jau skrenda iš Sakramento. Hunteris ruošiamas, o daktaras Kingas jau skuba. Tai niekas apie nieką taip ir nekalbės, ar ne? Oh. That's fine. Gerai. Gal man tada kokią dainušką sudainuoti, kad atsipeikėtumėte. Papa, can you hear me? I slept with McAndrew. Permėgau su McAndrewmi. Ką? Aš pirma. Gal protelio netikai? Apparently. Ko gero? But when? How? Kada kaip? Ar gero buvo? Ne, to neklausiu. Visai įdomu. Ką savo galvoju? Maniau, kad jam patinku ir jis man patiko. Kurį laiką flirtavome. Vaišinome vienas kitą šokoladėliais. I liked him. Jis man patiko. So, o dabar kas, ar draugaujate toliau? No, ne, nebedraugaujame. Sykį tai nutiko ir viskas. It's over. Well, that explains the weirdness. Žinai, kodėl taip nejauko? Kas nejauko? Labai nejauku šalia jūsų. Am I crazy? Gal išprotėjau, juk ir jam patiko. Yeah, but that's not taip, the point. Bet ne čia esmė. Puikiausiai žinai, darbe romanų nerezgė. Pam and Jim are fake. Pam su Jimu, netikram biure. All right, what these scans. Iš nuotraukų matyti, kad augliai pasiduoda gydymui. Sumažėjo. Tumors have shrunk, but not as significantly as we hoped for. That sucks. Negas. It doesn't suck. Na, galėjo būti ir blogiau. Could have sucked.
Now, look, it's my job to inform you that attempting to surgically remove tumors that are that invasive would be considered risky. Most doctors probably suggest that you go through another cycle of chemotherapy. Oh, but... Bet aš ne kaip dauguma. Esu šalinęs tokių uglių, jeigu sutiktum, galėčiau bandyti operuoti. Tai pamastyk pasitark su kitais. Nereikia man tartis. Mano daktaras jūs, aš jumis pasitikiu. Gerai, bandysime operuoti rytoj. Rytoj? O turi planų? Dabar jau turiu. Labai jums ačiū. Kas žino, gal kitas aš? Next for what? Kaip tai kitas? Next to go home. Kitas, kurį išleisite namo. This was oddly labai nelengva rasti buvo. What are you ką tu darai? Reminding you primenu, who kas are. Tu toks. I'm not aš nebežaidžiu futbolo. Jau žinau, kaip susprendžiau, nebe tavo pagalbos. Just kick the ball, dude. Tiesiog thanks, skir, but no. Ačiū, bet ne. Thanks. I will take your transformer leg and bash it into your patchy skull. Now kick the damn ball. Have you ever considered being a motivational speaker? It could be your calling. Okay, move. Gerai, traukis. Koks tai jausmas. Awesome, nerealu. O dabar kai ką pažadėk. Ką? Kai grįši namo, pamiršk mus visus. Ypač ją. Grįžk namo ir nebesigrėžiok. Gerai? I'm sorry, Kara. Atleis, Kara, bet vargu. Why not? O ką? How could kas tave galėtų pamiršti? You? Sveika, Ema, čia aš. Tikėjausi, kad atsigulsi. Ko gero tvarkaisi namie. O gal dar ant manęs pyksti? Tikiuosi nebepyksti, jaučiuosi kaip kvailys, nesupratau kaip jautiesi. Kad verčiau tave jaustis tokiai, kokia nesi. Na, tikrai nenorėjau. Dabar jau pliurpiu bet ką. Pasukai išklausysi, žinote, noriu išgirsti tavo balsą. Įsitikinti, kad tau viskas gerai. Ema, pasilgau tavęs. Čia aš. Prašom. Klausyk, aš... Ar viskas gerai? Taip, viskas gerai. Mama prašo padėti dengti stalą. Aš nealkana. Privalai valgyti. I know. Žinau. I'm sorry. Atsiprašau. It's okay. Nieko. No, Finn, ne, Finn, it's ne, not okay. Nieko. I never thought about ne, how nepamaniau, all this kaip was affecting veikia tave. Are you really better? Ar tau tikrai geriau? I'm trying to be. Bandau kiprunėtis. Ką čia veiki? Mūsų draugija praretėjo, bet be padrasimų po peiliu nepraleidžiame. Bent jau aš. O tau tai tikrai rimta? Taip. Laikiau tave pasipūtėliu. Jokis kas neįvertino tavo vado savybių. Nes ir pats gal neįvertini. Slankiu kaip antras rikiuotėje. Prezidento Leo administracijos vadovas. Manau, tu viską painioji. You're the one holding ant tavo pečių čia viskas laikosi. Hunter, jau metas viršun. Rasi vežimėlį. Jeigu neprabusčiau, galėtum tai Karai paduoti? Pats paduok.
Thanks, Dash. Ačiū, Dašai. Catch you on the flip side. Iki greito pasimatymo. Kada šeštadienį rungtynės Finle? Trečia, bet mus tikrai sutriuškins. Jeigu taip manys, kad tai ir sutriuškins. Nori po karinės palavinti ranką? Aišku. Gal Emma ką patarės, juk tu puikiai tinklininkė. Tiek metų nežaidžiau. Kaip mat prisiminsi? Kol visko nesuvalgys, niekur neįsi, Emma. Caroline, pasak daktarų čia tiek, kiek ten. Mama, čia daug daugiau. Čia pat skambiname. Gal galime pasišalinti? Ne. Pirma šeimos vakarienė po ilgos pertraukos. Sėdėsime ir valgysime. Kaip dera šeimoje. Būk gera, Emma. Pasisteng. Žinoma. Ne, tai visai nelogiška. Turime daugybę laiko. Neturiu kada skųsti tavo sprendimo. Sprendėme dėl gydymo. Ir reikia jo imti šiandien pat. Aš dar pasuksiu. Tik nepradėk kalbėti kaip biurokratė. Nuostabu. Atsiprašau. Ir ne šiaip. Britney, snap at it. Britta, nagana. Excuse me? Atsiprašau. If I hurt your feelings or misled you in any way, I apologize, but this is a hospital, and children are sick. So whatever's going on in our personal life, it's pretty ridiculous in comparison, right? So either get over it, arba nuryji kartėlį, arba nežinies. Ar jau? Dar šaškim su lošiu ir įvaisiu. Šaškim? Tai pas mus gal labiau įprasta. Pamaniau, šachmatai gal per sudėtinga. Beje, mano viešbutis iš čia šalia. Gal norite pirmoji nors nuėti išgerti? Galėtume ateinančios vakarienės valgiaraštį apsitarti. Atleiskite, šį vakarą negaliu. Niekis, suprantu. Jeigu atvirai, aš... Dabar tiek visko sugriuvę, labai netinkamas metas. Nežinau, ko dieną prisigalvojau. Nederėjo man kviesti jūs vakarienės. Na, jeigu nėra kada, tai nėra kada. Geros nakties. Ir jums. Eisi kartu? Dar ne. Tu eik. Kad neskubu. Keisti, kad slaugė Jackson nepasintė mūsų ieškoti karių. Aš visą dieną jau rašau. Žino, kad mes gyvi ir sveiki. O tu nepataisamas gerietis. Ko gero genai. Tai gal papasakosi? Kaip jautiesi, kad išvyksta Hunteris? Kad nėra ką pasakoti. Baisi jausis eidama pro jo palatą be jo. Be jo visa ligoninė bus nebe tokia. Taigi kvaila, kiek aš jį pažįstu porą dienų? Tai ne kvaila. Manau, tai ženklas, kad pasikeitė. Nori to ar ne. Meilė žmogų keičia. Tu gal pati nepastebėjau, mes pastebėjome. Bent jau aš. Vis tiek nenoriu eiti vidun. Tai ką darom?
juokaujate? Būk geras, Cecilija. Labas, Čiolio, palik žinyti. Sveikas, ar koja neramina? No, it's not too bad. It may be from lying on gal ilgai ant tos mašinos galėjau. Galiu skirti vaistų nuo skausmo. Ne, ačiū, nereikia. Gerai. What's up? Kas naujo? Kalbėjau su socialinė darbuotoja. What about? Apie ką? Operacija sunki valdžia būkštoja. Ypač su nepilnamečiu, bet veiksniu. Kad dar neveiksnus. Nesuprantu. Klausyk, Kalifornijos vaikų teisės kol kas neleidžia daryti operacijos. Valdžia siūlo dar vieną chemoterapijos kursą. Jeigu atsisakysiu, vienu žauksiu ūdai. You don't have a choice, Jordy, until you're officially emancipated. And what if I can make that happen? Like, immediately. How far along are you in the process? I have everything. It's just the application needs to be processed. I can expedite that. Okay, give me one or two days to see if I can make this work. Hey, Jordy, you have 24 hours. I'm so uncomfortable with your tumors are too aggressive. It's okay. No problem. Puiku. I'll make it happen. Sutvarkysiu. Gerai. Hey, doc. Daktarė, vis dėlto gan smarkiai skauda koją. Gal galima? Žinoma, Kenčius atneš vaistų. Kaip reikiant išsimiego, būtinai. Hello? Hey. Alexa. Čia Aleksa. Jordi? Jordis? Valandos susitinkame prie ligoninės. Ar tai atskiria, maniau, kad išeina ir ėjo, bet aš jį čia pasilikau ne šiaip. Pasirodo, šaškėmi žaidžia geriau nei šachmatais. Viena partija tada 2-3-4. I won. Laimėjau. Spelled O-N-E. Reikia laimėjau. Good kid. Geras vaikas, tik beraštas. Hey, do I hop on your flies? Ir aš dėl tavo įdų nirzgu. Busy day, Charlie. Ilga diena buvo, Charlie. Ar išjungiame nakčiai? Gerai. It's amazing. Neįtikėtina. For so long, I'm taip ilgai meldžiausi, kad atsimerktų, o štai ką daro. It's not enough. To negana. I know. Na, ne. It's greedy. Mes godus. No, it's human nature. Tokia žmogaus prigimtis. Vos gavę, ko norėjome, norime dar ir dar. We want more. We push the boundaries. Nebepaisome ribų. Žmogus pakvietė vakarienės, tu kvieties išgerti. Someone asks to cook you dinner and you ruin it by asking for drinks. That's not what... Okay. Gerai, tikrai norėjau pasikviesti vakarienės. And Charlie wants to get better. Nori pasveikti, bet jam kažkas trukdo. Turiu išsiaiškinti kas. It's my job to find out what. Unfortunately, the same does not apply to you. What do you mean? Kaip čia taip? It means I'm not going to push you dinner. If you don't find me attractive, then... No. That's not the problem. Then what is the problem? Kur pakastas? We work together. Mes kolegos. I've learned to experience when two people work together. It's better to keep things strictly professional. Darbo reikalais. You know, to avoid... Ir vengti nejaukumo. Weirdness. Nejaukumo. It's a medical term. Medicinos terminas. Professionalism. Profesionalumas svarbu. It's important. Couldn't agree more. Visiškai sutinku. Puiku. And then the other great kitas didis filosofas Biggie Smalls mane pamokė štai ko. Never let them know your next move. Kito ėjimo. So what I want is a rapid sequence of what the RSI. Okay, Hunter. Hunteri pradėk skaičiuoti. Palaukite, kieno jos? Sorry? Kaip? Liver. Kieno kepenys? Who did it come from? I just need a name. Pasakykite pavardę.
Steven Kaminsky. Steveno Kaminskio. Steveno Kaminskio. Okay. Gerai. Thank you. Ačiū. Counting back. Jau skaičiuok. 10. 10. 9. 9. 8. Something down inside me makes me think there's something more. And I don't have any proof, but I'm sure. And I know you're out there somewhere, and I know that you are well. Looking for an answer, but only time can tell. My leg. Koja. Ir ką? I've never done dar this nesu taip daręs. Like this. So? Ir? I'd look. Gal atrodys. I don't care. Man vis viena. Do you? Tau. Woke up lost. In a world I can't escape. What I'll become, slowly taking shape. Start again is not the end, but all together now. And I'm never giving up till I find you. And I know you're out there somewhere, and I know that you are well. Looking for an answer. Labanak, Jordi. Thanks. Labanak. Emma, ar galima? Emma. Emma. Are you in here, sweetie? Ar tu vonėje, mėloji? Emma. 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 Emma, open this door. Duris. Emma. Caroline. Caroline.